Labą rytą, pirmadienis chebra, žiūrėkit, iš pačio ryto atvežė dar vieną aparačiuką, grįžo iš Amerikos, mano pirktas, remontuosis pas mūsų, tai Dodge Durango, metų aš neatsimenu, galim prieiti pažiūrėti, taip, loto numeris 16 metų ir kainas irgi neatsimenu, galit užeiti ir pasižiūrėti patys. Čia su labai jau minimaliais daužimais. O toksai vat aparatas ir kiek atsimenu, šičia va yra brūkštelėjimų. Toliau einam, žiūrim, kas čia jam yra. Galą biški daugiau gal gavęs. Nu nieko čia baisaus jau tokio kardinalaus nėra. Va šičia va matot, šičia va yra biški stumta, tai greičiausiai palangę būtų geriausia pakeisti galinę. Dangtis bagažinės va yra palankstytas. Bet nemanau, kad jis brangus, reikia žiūrėti viską į kainą. Jeigu yra brangus labai, tai galima bandyti tą patį gelbėti, jeigu nėra labai brangus, tai tiesiog nupirkti kitą ir tiek žinių. Tai toks aparačiukas, jisai bus aiškus dabar užrakintas turbūt, ne, atrakintas, o Jėzus, va dalių kiek prikrauta, taip vat grįžta chebra mašinas iš Amerikos, prikrautos yra pilnos dalių, va tokios vat. Salonas visas, niekas čia ar iššovusias airbagai nesimato. Iš anos pusės prieisiu, pažiūrėsiu. Taip, žiūrim kitą. Taip, čia kaip ir viskas gražu, panelės nešovusios, diržai bent jau atrodo, kad vaikšto, nešovė. Ana pusė irgi prieisiu, pažiūrėsiu, ten užuolaida irgi netrodo, kad šovusi. Tai jau toks labai minimalus jo daužimas. Kaina chebra, kaip ir sakau, kiek buvo mokėta, galit pasižiūrėti, pas mane skaičiuoklėje yra vat, nuoroda duota jūsautoimport.lt, nes skaičiuoklėje puslapyje galit užžiūrėti, pasižiūrėti, jeigu rodys istoriją. Tai va, kaip čia su diržais nešovė. Nu žiūrėkit, čia iš vis jam minimum, nieko čia baisaus nėra. Tai va, chebrytė, jeigu kam reikia mašinos, chebra, nuo šiol yra puslapis, einat, skaičiuojatės, žiūrit, renkatės mašiną, visos mašinos yra vienoje vietoje, tiek Koparto, tiek Ajajaus puslapyje viską galit pasitikrinti, įsigijat planą ir darot statymus patys ir bandysim kažką tai laimėti. Tai va, chebrytė.